Cá, deixa. Uau! Labas rytas, labas diena, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena nuotykiai. Lauke nėra labai šalta, bet ir nėra šilta su maiku, taigi ne vasara vis dėlto. Nusiprausęs galą, bent jau normaliai įsiploviu, tai yra labai gerai. Ane, herkuti, išėjai ir tu laukant biškį. Biškį apsitvarkiau namie, po susitvarkiau, viskas kaip ir normaliai. Todėl, draugai, dabar pradėkime savo dieną ir bandome kažką nufilmuoti. Kai dėjau galvą, įstaktą dėjau įrašytą, man toks laimingas, sakau, pradėkim savo dieną ir taip šokau kambarį ir pamiršau, kad stakta yra ir taip kaip pašokau, tai kai dėjau baltą kysę pasidarė ir iškart suklupau, neblogas startas dienos. Heroes 4. Va čia tai geimas, pamenu, kai loždau nesveikai. Nauji visiškai kompakti 5 gigų talpos. Pliam, čia geras dalykas. Alibaba. Pliam, pagalvoju, čia toks old schoolas. Bet ir anksčiau reikėdavo mum juo. Ir čia geidavo ir žiedavo kompaktų, kokių yra. Tie laikai. Net Mafija 2 dar apžvalga buvo. Šrieka žaidimas, toks geras kompaktas, čia kažkur čiųjų mėtas. Atsimenu, perėjęs visą buvo. Neblogas žaidimas, neblogas. Šito taip niekada nežaidęs. Atsimenu, kai šitėtis buvo nupirkęs. O šitą va irgi perėjęs visą Madagaskarą. Žiūrėkit Windows'ai. XP tik tai. Hitman. Ai, bet to pažiūrėkit, kiek turiu kompaktų. Vien šitų PC gamerių žurnalas, neblagai. Kelvinas jau praėjo, kiek žinau. Čia tipa, kai aš buvau mažesnis, tika, ne? Assassin. Skryd. PC gamerių. Porą darbų apie kompaktus ir panašiai pakalbėsime šiek tiek vėliau. Išlyginu visas žemės, kurios darbuo, tai yra molis pagrindinė žemė. Pritrūka šitai visai vietai, bet nieko. Ką dabar darysime, kai šitą pasidariau, tai tikriausiai ten reikės sutvarkyti kaminą šiek tiek ir galbūt dar šia bišiuką kažką apskardinti ar kažkas tokio. Gerai atrodo, tai kaip pasme tikrai gerai atrodo. Tas lempas taip įdomi šviečia, nu čia žodžiu, menininkai suprasta, ne? Nedarėme kažko ten sakiau su pečiu ir panašiai, darėme visiškai kitus dalykus, tai yra tvarkiam savo aplinką, smegenai tvarkiam aplinką ir panašiai. Baltas katinas. Tas katinas tai ne mūsų, šia tiesiog taip ateina valgyti, kartais randa kažko tai ir suvalga. O ai, slapukas. Mama prisijaukina tikriausiai biški, taip duoda, gal taip, kai mes nematom ir tiek. Jo, ką pasidarėme, tai apginėjome medžius ir panašiai. Daug medelių išsipjovėme, kurie netiko, nes labai pūdė šitą visą namelį, nes kadangi čia bus pirtis, tai iš karto aptvarkėm. Išvežėm visą vadinamą šiožmą, tai yra šiukšlės lietuviškai, gražiai pasakys, nu čiožmas nežinau ar lietuviškas, nežinau. Taip, dar pilna visokių šudukų visko, bet visai tikrai neblogai palyginus, kai daug ką apsitvarkėm ir taip. Šitą medžią nebėra, čia anksčiau stovėdavo medis. Nu katinas, kur tu, kadurigi. Ai, tas katinas. Tad dar žinoma, privežiau namo malkų. 3-4 dienom mažiausiai. Tai irgi yra labai gerai. Žinom, visą čiožmą iš tenai, iš tos pusės. Kaip ir tikrai produktyviai padirbėjame namie. Tai va, tokie atnaujinimai ties Aivaro aplinka namų. Kaip viskas atrodo, viskas dar normaliai. Tai čia vien malkas, paskui sutvarkysime kažką kitą dieną ar panašiai. Kaimą nenuvažiavom, tai gal yra blogai. Galbūt ir tai pavyks nuvažiuoti. O dabar ką darysime, tai tikriausiai važiuosime pas savo krikšto tėtį švęsti mano krikšto sūnaus gimtadienį. O ten dovanas matote, šitą dovaną jam yra. Gimtadienis buvo praeitą savaitę, bet jo nebuvo namie, tai va dabar grįžo, tai šiandien švęsime jo gimtadienį. Žiūri geras daiktas, žiūrėkit, opa. Ką čia reikia spausti? Kitas.
Taigi čia turime mes visą kolekciją 5 gigų kompaktų, kurie yra visiškai nauji, nieko net nenaudojami. Pagalvojau, jis tais laikais jie būtų tikrai labai pravers. Čia turime biški žaidimų visokių. Ir aš atsimenu tokį vieną žaidimą. Ir toliau, kai matėte Madagaskarą, apie kurį kalbėjau, Šreką, apie šitą, kurį niekada nežaidęs, X-menus, kurių niekada irgi nežaidęs, ir žinoma, virusus, kuriuos tikrai nulaifindavau anksčiau. Kas iš jūsų irgi anksčiau nulaifindą virusus, rašykit komentaruose. Žinoma, tokių yra. Tai va, o dabar galime pabandyti pasijungti ir pasileisti vieną kitą kompaktą. Žinoma, nesu savo kompo susesės. Kur sudiromas? Nebus viršui. Nebejokinga. Čia irgi nėra. Ai, ai, ai. O čia neversinė, šia kai matot, vos laikosi. Nepasleisiu nei vieno kompakto. Vakareiškia, 21 amžius, ane. Nu nieko, būna, tai va, neišeis. Pasileisti nei vieno iš tų kompaktų. Atsiprašau už tai, bet galbūt kitą dieną. Tai va, neradom sudiromų, bet užtat prisiminėm apie kokį žaidimą kalbėjom. Tai yra Dino Crisis 2. Gal žinot, čia žaidimą gali pasigūglint, pažiūrėt, kaip jis atrodo. Tau aš ne, anksčiau tais laikais būtų tiesiog tobulai žaisti. Čia kaip ir tiek, susitiksim rytoj su kitu pudu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonį. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Čia nebuvo nieko labai tokio jausko, bet ir tikrai nepertikėm kažko bereikšmingo. Visokie atnaujinimai, viskas tikrai gražiai. Tai va, iki.